tvarkomės. Tai vėluoju atsidaryti. Matot, dabar net muzikos neįjungiu, kad galėčiau šnekėti, bet darydamas. Tai truput, nu kai galvoju, dabar yra 5 po. Viską pasidariau, skyrus kėdės nusikėliu, nespėjau. Kodėl taip nutiko? Tai, kad ploviau krūnus. Oi, tas laikas užtrunka, plus ateina tas, ateina trečias, ketvirtas ir... Bet išsiploviau krūnus, dabar švieži, geri, švarūs. Nu, viskas, žodžiu, kaip turi būti geriausiuose baruose. Ir kodėl aš dirbu bare? Taigi vėl kažkas atsitiko turbūt, taip? Spėkit, kas galėjo nutikti. Vėl iš kito barmenį. Iš kito, nes susižydė ranką. Nes, žodžiu, alus pilstumas yra į kegus. Nu, mes tai sakom, jūs liaudyje žmonės didžioja dalis sako bačkos, bet realiai tai yra kegai, nes jie skirtingų tipų yra, skirtingų būdų. Skirtingai atrodo, žodžiu, yra plastikiniai, kurie yra vienkartiniai. Jeigu aš neklystu, kainuoja maždaug turbūt kokius turbūt apie 8 ir 15 eurų plius minus. Tai reiškia, kad kiekvienas iš jų patenka į... O, trūksta varžtų. Kiekvienas iš jų tiek į savikainą patenka, jeigu 15 eurų geriausias kiekiegas, tai 50 centų litrui išeina. Jeigu žiūrim tą paprastesnį, šiek tiek mažiau, bet vis tiek daug gaunasi. Ir... Juos išleidžiant reikia suspausti, nes jeigu jų nesuspaudė, tai šiukšlėvežiai žiauriu džiaugiasi. Jūs sunku apsakyti sprogimo dydį ir garsą, kai viskas sproksta pradūrusiai. Tai tu išleidi pradžioje angliarūkštę, tada praduri, tada suspaudi ir išmeti. Mažai vietos užima konteineryje, rušiuojama plastikas ir viskas susitvarko. Tai. Bet žmogus užsižiopsojo kažkur ir pamiršo vieną išleisti. O ką tai reiškia? Tai reiškia, jeigu vieną pamiršo išleisti, reiškia, kad sprogimas. Tai va, tai gaila, bet turim problemą, žmogus susižalojo ir dabar keliam savaitėm iškrito. Tai pasirodo, matot, aš ne pirmą kartą pas mūsų parėjau, dabar berods trečią kartą prie manęs. Atsiranda žmogus, kuris susprogdina kegą. Ir visus kartus netyčia, visus kartus taip gaunasi, bet pirmą kartą iš vis buvo jokingai sėdėm toks sprogimas, kad visi apakė buvom. Ir kodėl tai nutiko? Pasirodo viskas labai paprasta. Jis išleidinėjo, ėjo pro šalį vienamis, sako, ką tu čia žaidi, sako, aš tau padėsiu, žiūrėk bus greičiau. Sako, nespėjau įsižiot ir bum. Tai kažkas taip prikeikėsi, visas rajonas signalizacijos automobilių susijungė ir jos neranda šiukšlių maišų, gražiausia. Kur pas mus šiukšlių maišai? Viską turiu žinot, bet realiai matot, kaip ganosi. Realiai nerandu šiukšlių maišų. Vos smulkmena. Tai va, tai... Turim problemą, dar vienas žmogus ateina naujas, bet neaišku, kaip dar su jo bus, tai visą laiką. Bet neatėjus jam, dar nepradėjus dirbti normaliai, jau turim problemą. Taip, kranai išplauti. Reikia dabar angalius sudėti. Yra, parodysiu dabar, kranai visi yra pagal nutilėjimą atsilenkia patys. Tu juos palenki, paleidysi, grįžti atgal į savo būseną. Bet baruose 90% barų, o yra angalis, žiūrėkite, yra dedasi spiruoklė. Čia va, o čia įsikišo spiruoklė ir užsisuka toks įkištukas. Ir 90% barų išimas spiruoklės. Kodėl? Nes lieka laisvos rankos pilti. Tu palenki rankiną ir tu savo pili ramiai. Tai reiškia, kad aš galiu palikti, aš galiu paimti kitą ranką, kitą taurę, jeigu pilu kelias taurės ir tikrai greičiau gaunasi pilti. Tiesiog vienas dalykas, reikia nepamiršt kraną uždaryti. Bet barmenai gana greitai pranta ir tokių dalykų nepamiršta. Tai va, tai čia dar buvo vis spiruoklės kažkaip paliktos.
vis pamiršdavau išimti, vis padarau kažkaip, ai gal paliksiu, gal dar, bet dabar galutinai nusprendžiu išimti. Tai va, tai taip mes ir gyvenam. Šiandien dirbu, ketvirtadienį dirbu. Tie, kas sako, kad aš nedirbu bare, tai dirbu ir šiandien dirbu ketvirtadienį, dirbu penktadienį. Skirtinguose baruose. Čia šiandien bilaika ir ketvirtadienį, man atrodo, o penktadienį trakų bare. Tai va. Tokios naujienos iš mūsų kasdienybės ir... Tai ką? Nu, šiandien grįžta į local pub šventė gurkėliai. Čia tokia paslaptis vieša yra, kad yra dalis žmonių, kurie žiauriai jų pasigenda ir žiauriai jų pasiilgsta. Tai mes juos kaip ir turėjom slaptą meniu. Ateina paslako slaptą frazę ir gauna tuo gurkėlį, mes pagaminam visada. Bet dabar vėl grįžta oficialiai į meniu vasario mėnesių tik tai. Išeimams spurgas, nenorėjom nieko išimti, bet iš tiesų srautai žmonių nėra dideli ir turbūt tik tai nuo kovo grįž. Nu, tai pagal tradiciją. Tai tą progą nusprendėm dešimti, kad būtų viskas šviežiau ir nereiktų išmetinėti nieko, nes pastaruo metu yra keli patiekalai, kurių teko ir išmesti. Nu, nes mes visada šviežiai darom ir mes nedarome jokių chaltūrų. Tai ateikit paragauti. Žiauriai skanus dalykas. Toks visai neįprastas, bet yra fanų geležinių, kurie, nežinau, pas mūsų meniu nėra trup porą metų, bet vis ateina ir vis prašo. Ir gauna. Supakavau kelias dėžutės į Vingių Dubingių. Tai kas dar neragavo Vafalaus, Vilniaus alaus festivalių išvirto specialiai su funky fluidais. Tai ateikit paragauti. Manau, kad rytoj ten bus jau. Ir jeigu nerasite šalituvę, tai prašykit, sakykit. Turi tikrai. Ir ta pačiu, sakiau, papasakosiu, kad mums tikrai skamba nemažai tų tiekėjų kažkokių, ten siūlo savo prekės. Didžioji dalis neturi asortimento tokio, kokio mums reiktų. Tai reiškia, kad prekės tos pačios visą laiką ir aš suprantu, kodėl taip yra. Taip yra paprasčiau, taip yra lengviau administruoti, lengviau spręsti. Bėda tame, kad jie, kita, dar viena ir bėda tame, kad jie turi didelį krepšelį. Pavyzdžiui, ten Kosmos Kalapilis turi 150 krepšelį už daug eurų. Ten kiti 100 eurų, kiti mažesnį turi krepšelį. Yra kas turi ten 10 eurų krepšelį. Bet didžioji dalis turi ten apie 100, 150 eurų krepšelį. Nu, kas yra labai daug iš tiesų. Surink prekių iš tokią sumą yra daug. Tai nutinka taip, kad mes kartais važiuojame į senį teksą, nusiperkam prekės, nes mums taip yra pigiau, negu užsakyti didelį sandėlį kažkur sandėliuoti, nes mes neturim kur sandėliuoti. Tai, nu, prarandai tos pinigus, bet... Jiems taip ir paprasčiau dirbti, jie nežiūri į tiekėjus. Pavyzdžiui, aš tikrai užsakyčiau dažniau ir kažko įvairiau iš tam tikrų tiekėjų, jeigu jie man, tarkim, pakuotų po kelias po vieną, po penkis, po dešimt, nežinau, vienetų, kiek aš noriu. Tai nustepsi, bet aš turiu tiekėjus Lenkijoje, kurie taip ir daro, jie pakuoja po kiek nori. Aišku, užsakinė dažniausiai padėžiu dėl patogumo savo, bet aš galiu sakyti, nu, brangaus kažkokį alaus. Ar ten kažkokio išskirtinio alaus, vieno, du butelius, penkis butelius, tris, nežinau, kiek noriu. Ir tai žiauriai patogu, net kaina gali būti šiek tiek didesnė, bet netame esmė, kad aš neturiu kur sandėliuoti ir aš neparduosiu didelio kiekio. O kelis vienetus turėtų man vertinga. Tai aš vežu po kiek nori. Nu, bendras krepšelis turi būti, kad man apsimokėtų važiuoti bent jau kažkiek, tai mes pasiderinam tas, bet toks nėra kažkokio. Jeigu važiuoja šiaip sau, tai į Kauną, tai užvežu taip, nesvarbu kiek užsako. O vienos pozicijos vienetų nesvarbu, kiek yra. O sandėlį pas mus turbūt yra kažkur, aš dabar bijau sumeluoti, bet siek virš 100 turbūt pozicijų skirtingų visą laiką yra. Mažiau turbūt vargė ir kada yra nukritę. Būna ir 200 skirtingų pozicijų. Tai va, tai pasiimt po vieną, 200 skardinių galiu pasiimt ar buteliukų. Tai kartais, ne kartais, o tiesiog tikėjai labai dažnai save priboja, pasidaro kaip jiem patogiau, po to... Stebiasi, kad gal iš jų neperka, nes jie neturi jokio skirtinumo palyginti su kitais tiekėjais. Ir man kaip barui, kuris neturi sandėlio, yra nu, žiauriai nepatogu. Skambino architektas, tai neįtikėtina, bet po metų vėlavimo pridavėm projektą. Ir pridavėm projektą į plauk, pažiūriu, ar garsas įrašinėja, gerai. Tai pridavėm projektą į statybų inspekciją ir dabar žiūrėsim, kad mes ar net mes, jeigu mes tai ten kažkaip pataisimai bus, ne, tai tada šis wow, super, super. Daro konstruktyvą dabar dalį, tai reiškia, konstrukcija skaičiuoja, kiek kur turi būti ir kaip turi būti. Nu, kažkas juda.
nežinau, matysim, kaip čia bus po to su viskuo kitu, bet svarbu pasidaryti, gauti leidimus pilnai visus, nu tada toliau galvosim, ką daryti. Tai čia tokias geros žinias, kad Midaus gamykla pajudėjo. Nu taip matos, kad kažkas tikrai juda, nes, žodžiu, susišnekėjom, apsipaišim taip, kad neapsimokėtų vėluoti niekam ir tada viskas normaliai einasi. Nu, kol kas, bent jau. Dar kitas dalykas, tai mes Jasinskio bare, dar su Emilija, buvom susigalvoję tokį dalyką, gal čia jos buvo idėja net, manau, kad padaryti parodas, kabančias parodas, vienas. Tai reiškia, kad kabinome nuotraukas ar paveikslus ar kažkokius, nu, nuotraukas, pagrindinė nuotraukų galerija buvo. Bare pakabindavom nuo lubų ir nuleisdavom virš staliukų ir atrodavo žiūrė kietai, nes tu ateini ir tu kartu parodama tai ir baras, nu, toks labai labai fainas ir emociškai smagus dalykas. Nėra pigus, nes spauda nėra tokia labai ten pigi, ypač kai nuotraukų nemažai sudaro. Nu, bet emociškai ir vizualiai labai faina. Tai sugalvojom dabar, kad reikia atgyvinti ir čia. Bylaik yra pakankamai dėkinga ir dvie tokiam dalykui, tai mes darysim Bylaik bare. Ir pirmoji paroda jau nuo trečiadienio. Trečiadienį atidarymą darom, ateis ir pats autorius. Tai pirmoji paroda bus Bylaik bare, Bylaik Tap Room, Vinco Alesiaus. Tai turbūt visi žinos kaip gatvės fotografą, bene vienintelį tokį gatvės fotografą Lietuvoje. Aš net nežinau kitą. Tai va, tai turėsim jo 22 beros nuotraukas. Nu, faina, tikrai. Tai kas gali trečiadienį 7 vasario teikit, paspausti jam ranką galės pakalbinti, pakelt taurę, o kas negali, teikit po to. Bus gera, nu mėnesio iki dviejų tam tarpė bus tikrai paroda. Planuojame pusantro mėnesio, bet plius minus šitaip nėra griežtai labai. Kad jį kabės ir manau, kad bus labai gražu ir turim parodas dabar 4 gal 5 į priekį jau. Nu labai faina. Tai labai džiaugiuosi, man tikrai, tikrai labai ilgėjus to dalyko ir man kažkodėl, nu nežinau kodėl, bet kažkoks toks šiltas jausmas, šilti prisiminimai su šito susiję. Ar jūs keliaujate į alaus festivalius? Ar jums užtenka tik Vilniaus alaus festivalio? Aš pakeliauju, aš per metus tiek aplankau kelis festivalius. Tai šiemet, jeigu niekas labai ten kažko nenutiks tokio, ko neįmanoma išsisukti, tai jau į du važiuosiu. Į du alaus festivalius. Į Midaus važiuoju šio mėnesio antroji pusėj. Tai bus Midaus konferencija, ne tiek festivalis, kiek Midaus konferencija. Bet ten daug paragavome Midaus ir plius teisėjausiu. Dvi dienas bus pilnas teisėjavimo, trečiadieną konferencija ir apdovanojimai. Tai va, tai realiai trečiadienį turi išvažiuoti, sekmadienį grįžti. Tai, nu, taip išeina, kiek čia galvasi. Trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį. 5 dienos iškrenta. Tai 5 dienom išvažiuoji. Reikės klausyti vėl Virgio knerkimo. Nes kartu važiuosim, o po to dar važiuosim dar įdu, tai kai važiuosiu ir papasakosiu, bet realiai tai bus pavasarį ir vasarą.
niekada nebuvau, nei tose šalyse, nei tose festivaliuose. Lėktuvo bilietus nupirkau, tai su Pauliu varysim. Jeigu jis manęs neapgaus, nes paskutinius du kartus mane išdūrė, į laiką ir koją susivarė, kad negalėjo su gipsu teko būti, o kitą kartą kitą kartą uždėjo festivalį ant šeimos kelionės, pamiršęs. Nu, gal trečias kartas nevėluos. Tai labai džiaugiuosi. Pavasarį, vasarį turiu, dar galima rudenį sugalvoti iki Vilniaus Lūs festivalio kažką aplankyti. Tai va, siūlau ir jums važiuoti. Aš man labai faina prisirišu prie kelionę, prie festivalio, man tada labai smagu.